Trenerė, sveikinu nutraukus pralaimėjimų seriją. Buvo užsitęsusi du pralaimėjimai po dviejų pergalių ir šiandien gana solidžiai atrodyt iš tikro, bent jau antroje rungtynių pusėje, kas jūsų akimis lėmė pergalę. Pagal statistiką, tai aišku, atkovoti kamuoliai ir aš tikrai įsitikinus, kad tai turi didelę reikšmę. Merginos džiaugiuosi, kad jeigu jos į kažkokią dobelį ir papuldavo, tai tikrai iš jos išsikapstė ir tas, manau, irgi lėmė, kad nepalūžo ir neleido varžovėms persverti žaidimo. Tai tokie charakterio gal savybės šiandien lėmė daugiau. Ką pasakytumėt apie prarastus kamuolius, nes šiandien net virš 20 kamuolių praradot ir padarėt jų daugiau negu jūsų varžovės. Tikrai taip, 26 klaidos. Nežinau kame ir sakiau per traukėlę, kad tai yra tikrai per daug klaidų, nes jau buvo jų 12, o gavosi antroji pusė dar daugiau. Tai sunku pasakyti. Tai manau, reikės aišku atsisėsti, padėlioti treniruotės, kad dirbtumėm daugiau ant driblingo ir mokintumėmės išsivaryti kamuolį. Agnė Černeckytė šiandien puikiai sužaidė, 26 taškai. Ar galima sakyti, kad pagaliau atsigauna, nes sezono startas Agnei, galima taip švelniai tariant, sakyti, kad buvo nenusisekęs? Tai taip, jinai tikrai įeina į formą, mes treniruojamės, tai pakankamai sunkiai, merginos gauna gerą krūvį ir aš manau, jau pas laikas įeiti į formą, taip kaip ir matom, jinai dabar savo, manau, kaip ir nepykė, bet tiesiog toj formai, kurioje ir būna Agnė, tai labai džiugu, nes mums reikia komandai, kad kažkurias varžybas vis kažkas iššautų, tai šiandien buvo ji. Ir vėl, tai tik tai galiu pasidžiaugti. Ką, Dalia, sveikinu nutraukus dviejų pralaimėjimų iš eilės seriją. Solidžios rungtynės, galima sakyti, labai solidi antroji pusė. Kas lėmė pergalę? Pergalę lėmė tai, kad mes buvom iš tikrųjų labai pasilgusios varžybų. Nors tos kiekvienos varžybos mums yra lyg pirmo sezono, bent jau man, nes labai tie dideli laiko tarpai. Bet iš tikrųjų manau, kad mes galėjom dar geriau, nes nebuvo dar kelių žaidėjų su patirtim. Bet aišku, labai daug metimų prametėm ir aš pati pramečiau. Nu, žinot, būna juodų dienų. Bet vis tiek šiandien nors ir 7 klaidos, bet sugebėjai užfiksuoti dvigubą dublį. Ar tai pasakytum, kad geriausios rungtynės šį sezoną, neskaitant klaidų? Ne, nesakysiu, kad geriausias, nes labai daug klaidų. Dabar net nuotikos nėra namo važiuoti, nu bet nieko. Nu, svarbu komanda laimėjo, tai yra svarbiausia. Treneris, sudėtingos rungtynės šiandien, begalė neparuoštų metimų, begalė prarastų kamuolių. Turbūt prieš rungtynės netoks buvo rungtynių planas. Na, man sunku komentuoti. Sunku suvokti, kas atsitiko. Atrodo, ruošiamės kryptingai, tai Klaipėdai. Nu, nežinau. Maniau, kad čia mes padarėm kažkokį tai, kad ir mažą žingsnelį į priekį, bet deja, šiandieną kažkur praėjom šalia rungtynių. Absoliuti betvarkė, absoliutus chaosas. Na, gal ir pats netinkamai paruošiau, nes niekas nesigavo. Kas buvo suplanuota, niekas nesigavo. Ypatingai nesusitvarkėm gynybui. Polime taip, žinot, kartais būna. Tie metimai, sprendimai, sakyta, bet mes neapsigynėm ir vadėjau. Matau, kad ir lentą pralaimėjom, nu tai, žinot. Ir galimas... Aš ją komentuoju daugiau. Galima sakyti, kad tokios rungtynės atkarpomis, jūs ir turėjot 11 taškų deficitą, bet sugebėjot grįžti rungtynės ir po to vėl klaipėdėt už polio. Kas įvyko, kaip žaidėjos taip nepasiruošęs buvo šioms rungtynės? Na, reikia pasižiūrėti, panalizuoti, žinot, dabar taip visko, kiekvieno epizodo ne... Neatgaminsi, aišku, skaudžiai kerta be abejo, kai pasidarai vieną kitą kombeką. Matėt, bandėm vienokių ir kitokių presinguoti, pasidarėm tos kombekus ir po to vėl poro Černeckytės tritaškių viską nuramino, pastatė į vietą.